talentus užplūdę šokėjai prieš pasirodymą stengiasi, kad raumenys būtų šilti. Instrumentalistai rūpinasi, kad natos ir skambesys būtų tobulos. O geram magui svarbiausia neatskleisti fokuso per anksti. Aš esu Justinas ir aš turiu talentą. Kai manęs klausia, koks mano talentas, tai kai kurie sako, kad miklus pirštai, kad apgaudinėt, kad nustebint. Aš visada sakau, kad mano talentas yra tiesiog dovanot žmonėms gerą laiką su magijos triukų pagalba. O, sveikas gyvas. Labas. O, opa, magija. Labai. Nelabai vykęs su mano tas magijos. O man labai patiko. O tavo klausyk panašo lygio triukai. Ir tokie patys aš dabar turėsiu pakeisti. Visi šitie, ne, va, ten, ta prasme. Taip, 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 šitas, va. Nu, sveikas. Tikrai pasirodymas, o. Baigiau ekonomiką, paskui tarptautinį rinkodarą, bet, va, vėlgi, pasukau tą linkme, link scenos, link magijos, link pasirodymų. Taip, kai kurie sako, kad aš panašus į bankininką, bet triukus rodė čia jums ne bankui vadovau čia. Čia rimčiau. Pažiūrėkit, ir jūsų vardai apsikeitė. Dabar čia Mindaugas, čia yra Mindaugas. Mano istorija turbūt klasikinė. Tai turiu dėdę, kuris mane išmokė atlikti porą triukų. Ir tiesiog aš juos išmokau, aš rodžiau visiems, kam tik tai galėjau. Paskui, kai buvau pradiniai mokyklai, man mama nupirko knygą, fokusai vadinasi, ir aš mokiausi iš tos knygos, bet daug iš to negalėjau atlikti, nes ten reikėjo specialių rekvizitų ir panašiai. O paskui rimtai pradėjau užsiminėti maždaug 11 klasėje ir nuo to iki dabar važiuoju. This magic moment. Kas yra geras iliuzionistas, tai aš manau, kad ten turėti miklius pirštus, miklias rankas ir panašiai yra svarbu, bet man atrodo svarbiausiai, kad iliuzionistas turėtų va čia. Šiemet noriu parodyti žmonėms dalyvaudamas, kad magija gali būti ne taip tik tai, kaip žmonės ją įsivaizduoja, bet ją galima jungti ir su kitomis meno rūšimis, pavyzdžiui, muzika. Aš ją labai myliu, tai vat pabandysime kai ką pažaisti ir su muzika. 2-3 minutės, padarykit viską ir parsineškit 3 taip. Gerai. Pirmi gerai. Ačiū. Visi. Labas vakaras. Sveiki. Ko jūs vardu? Aš esu Justinas. Justinai. O, jau pusė darbo. Labai gražu. Malonu. Justinai, iš kur jūs? Vilnietis čia. Aš pats esu iliuzionistas, bet kadangi man labai patinka muzika, tai šiandien čia yra mano komanda, tai yra Rokas, Darius ir Armanas. Jie man šiandien pabandys padėti pagrot jums magiją. Aha, kaip įdomu. Tai nekantrauju visą tai išvysti. Prašau. Dar jums dabar atneša krūvą lapų. Labas, Dariu. Ir po markerį. Labas. Mes parašėme Justinai, Marijonai, Inetai, jums specialiai šį kūrinį. Jisai bus iš trijų dalių. Jūs dabar girdėsite pirmąją dalį. Jame bus užšifruoti 3 skaičiai. Ką jums reikia padaryti, kol jūs klausysit? Jums reikia ant to lapo, atsiverskite, užrašyti vieną skaičių, kuris jums ateis į galvą. Tai turbūt sveikasis skaičius ir tas skaičius bus tarp 1 ir 10. Ir labai paprašysiu, vienas kitam nerodykit, gerai, užsidenkit, išlaikykime intrigą, gerai, bus 3 dalys, dabar pirmoji. Pirmieji skaičiai, 3, skamba štai taip. Gerai, Marijonai, rašykite skaičių, Ineta, užrašykite skaičių, Justinai, matau, kad jau rašta. Marijonai, taip, vienas skaičių tarp 1 ir 10, okei? Okay? Marijonai, koks skaičius jums dabar vat, šovė atėjo į galvą, pats pirmasis? Gabalas iš 3, tai 3. 3, labai gerai, žiūrėkit, užrašysime, čia nais. 3, Ineta, skaičius, kuris jums atėjo į galvą? 3. 3, jaučiat, okei? Okay. 3, Justinai, skaičius, kuris jums atėjo į galvą? Labai panašiai mes girdime, nes 8. 8. Okay. Labai įdomu, Justinai, kaip jūs girdite. Čia gal parašysime taip, 8. Dabar skambės antroji dalis, atverskite naują lapą. Čia dabar bus vėl lygiai taip pat 3 skaičiai, bet dabar jie bus tarp 1 ir 50. Jie negali kartoti su šitais, tai yra su 3 ir 8. Ir viens kitam vėlgi taip pat nerodykite. Ir antroji dalis skamba štai taip. Klausom.
Gerai, mėlyje rašo, man labiausiai tai patinka Justino veidas. Aš tikiuosi, kad jūs įpriartinat, jis labai įdėmiai klauso. Tai Justinai, pradėsim šį kartą nuo jūsų skaičius. Tarp 1 ir 50, kuris dabar vat, atėjo galva. Bet jisai gali būti dviženklis. Jisai gali būti dviženklis, tarp 1 ir 50. Tai duokit man, prašau, 26. 26, ok, parašysime čia 26. Inetas skaičius jums, kuris dabar šovė galvą, kodėl šypsotės? Todėl, kad tai yra 5. Tai yra 5. Žiūrėkite, iš čia aš paversiu 5, gerai? Čia gerai. Bus 5, štai taip. Ok, ir Marijonai, skaičius? 7. 7, puikiai, labai gerai, parašysime štai čia 7. Ir dabar, mylėjai, paskutinė mūsų kūrinio dalis. Dabar jau galite pasidėti lapus, nes dabar jums reikės, kol gros šita dalis, trysia pasitarti, ok, ir paskui net aš paklausiu, kokie du skaičiai jūsų manimų bendrai skambėjo trečioji daly, gerai? Trečioji dalis prasideda ir jis skamba štai taip. Viskas. Ineta, pirmasis skaičius, kuris šovė į galvą. Jums bendrai? Bendrai, mums nešovė niekas. Mums bendrai niekas nešovė. Okay. Gerai, tai tada kuriem šovė? Taip. Man reikia dar dviejų skaičių. Kam šovė į galvą? Justinui šovė vienas. Justinui iš karto šovė. Justinui. Aš kažkaip keturi, kad vis tiek jau. Keturi, supratau. Gerai, parašykime čia. Keturi. Ir kadangi man šovė irgi, bet atskirai nuo vyrų. Taip. Tai buvo toksai dešimtukas. Tai sutalpinkit jį. Dešimt, taip. Okay, dešimt ir štai taip, ir štai taip. Gerai, mylėjai, žiūrėkite, mes jums pagrojame ir skambėjo štai šitie skaičiai. Mes, kai kūrėme šitą dainą, šitą muziką, mes visą laiką žiūrėjom į vieną daiktą, prieš tai save buvom pasidėję, kuris yra šitoj dėžutėje. Aš dabar pabandysiu ateiti pas jūs arčiau. Šitą kūrinį ir šitą triuką mane įkvėpė taip pat ir mano senelis. Per kiekvieną gruodžio 25, tai yra per kalėdas, jisai kiekvienam, tiek man, tiek mano giminėms, padovanoja štai pat tokią dovanėlę. Tai yra maišą saldumynų. Yummy. Okay. Ir žiūrėkite, jeigu geriau pasiknysite, net ar mato, ten dario vienas daiktas, štai čia. Oh. Jisai visada prideda ir loterijos biletą. Ne. Aš norėčiau parodyti jums, kokie ne. skaičiai yra užrašyti ten, nes man atrodo, tai bus įdomiausia dalis. Mylėja, galite ne. pasižiūrėti. Ateikite visi arčiau, kamerą arčiau. Žiūrėkite, matot, tai yra 4, tai yra 5, Marijona arčiau 7, toliau 10, 26, 3 ir 8. 3 ir 8. Aš žinau, gal jūs ir nematėt, bet jisai neduos sumeluoti ir man atrodo, kad mano komanda nusipelnė dar daugiau triukšmo, nes mums pavyko sugroti šitą loterijos biletą jums. Bet, žiūrėkit, nenuvertinkim ir komisijos narių. Jie puikiai tuos skaičius išgirdo. Marijonai, labai noriu paspausti ranką. Ačiū labai jums. Pauskit, nes aš ką tik tai laimėjau 38 milijonus eurų. Leisk savo viską. Gal. Aš nežinau, vyrai, kaip jūs, bet man buvo siunčiami signalai. Aš tą pajutau tiksliai. Tiesiog noriu paklausti, ar jūs tą patį patyrėt? Aš ne, velnė, aš kaip tik man ateidavo signalas, bet aš norėdavau juos apgauti ir aš sakydavau kitą skaičių. Aš galvojau, jie nori, kad aš jiems pasakyčiau 3, o aš, haha, ne, 7. Absoliučiai išskraidinat mano smegenis lauk. Ačiū jums labai už tai. Aš pakerėtas. Taip ir turėtų būti, ne? Aš labai norėčiau pamatyti, ką jūs turite dar parodyti. Ačiū. Aš jo irgi laukiu labai sekančių pasirodymų. Lėkis ir nustokęs jūs man skaičius jau, nes aš jaučiu, toliau siunčia. Taip. Man jūs siunčiate vieną skaičių, aš jį ir pasakysiu, jūs turite vieną taip. Ačiū. Taip, jūs turite antrą taip ir Marijonai. 3 taip. 3 taip. Jūs keliaujate į kitą etapą. Dėkui. Labai džiaugiuosi, kad pavyko. Džiaugiuosi, kad mano komanda pavarė bo. Čia mūsų šokis pergalės. Koks? Koks?